pasimokykite šitą arpedžio groti. Na, tai yra irgi 3 ketvirtinių ritmas. Kadangi arpedžio sudaro 6 garsai, 6 padalinti iš 2 yra 3, reiškia 3 ketvirtinės. Labai paprastas, ar ne? Nusileisim žemyn ir pakilsim į viršų. Reiškia, vėlgi pradedam nuo boso. 1, 2. Matot, kiekvienas pirštas turi po savo stygą, kaip pastatėme. Turi 3 bosus ir gali keisti. Prisiminkite, kad grojant D akordą šeštos stygos neužgauname.